Taigi, kai pamatai minkštėjant šaką, brinkstant pumpurus, tu žinai, kad artėja pavasaris, konkrečiai sako šitoje vietoje. Aš važinėjau po kai kuriuos Lietuvos rajonus ir vieną dieną netikėtai pamačiau tarp kitų medžių žalių, pamačiau visiškai geltoną beržą, geltonais pageltusiais lapais. Ir va tas geltonas beržas man suveikė kaip nedidelis šokas toks. Tiesiog pajutau vidinį tokį, galiu pasakyti, išsigandau. Toks baimės jausmas. Vasara praėjo. Vasara jau praėjo. Jau prasideda, jau keičiasi laikas, jau pasikeitė laikas ir mūsų laukia visiškai kitos klimatinės sąlygos. Neaišku, kodėl tas beržas buvo geltonas, irgi galima sakyti, gal jisai susirgo, gal ten padžiuvo iš pašaknų, ar kažkas ten atsitiko, bet man asmeniškai tai buvo tuo momentu tam tikras ženklas, keičiasi laikas. Ir tai, kas kuo aš džiaugiausi šiandieną, jau rytoj manęs nebedžiugins. Ir mes šitame savo gyvenime, mes turim panašių įvairiausių tokių liūdimų ir ženklų, kurie padeda gyventi, kurie padeda džiaugtis, kurie padeda vertinti tai, ką mes turime šiandien. Viskam užbėgant už akių ir tiesiog, kaip, kalbant kaip pagodą ir paraginimą, noriu paklausti jūsų, ar mylėjai dažnai atsimenate, kad mirsit netrukus? Ar dažnai atsimenate, kad jūsų artimas žmogus arba tas žmogus, kuris yra šalia jūsų, jisai mirs? Ko gero mes neturėtume būti tie žmonės, kurie vaikštume dieną naktį galvodami, va jie, aš mirsiu, ir jisai mirs, ir mano vaikai mirs, arba ten dar kažkas, ir visi išmirs galų gale, ir tai neturėtų kelti mums kažkokių tokių labai liūdnų depresiją vedančių nuotaikų. Bet prisiminimas, kad mirsi, prisiminimas, kad šalia esantis mirs, kartais iš esmės keičia požiūrį ir vertinimą visų vykstančių reiškinių mūsų gyvenime ir su mumis. Ir labai dažnai padeda labiau vertinti tą gėrį, kurį turime, ir ne taip skaudžiai reaguoti į tą blogį, kuris yra šalia mūsų. Atsimink, kad mirsi. Šita mintis yra visų pasaulio filosofų skelbiama ir pripažįstama kaip išganinga, kaip vertinga. Nes padeda surikiuoti vertybės ir pakelti patį gyvenimą pakelti. Arba padidina džiaugsmo kiekį. O kaip yra su ženklais, kuriuos Dievas mums yra palikęs, kad mes atpažintume jo veiklą istorijoje. Vienas iš ženklų Dievo duotas mums, tiems, kurie gyvename šitame pasaulyje, šitame materialiame pasaulyje, yra žydų tauta ir jos gyvavimas. Stebėdami tai, kas vyksta žydų tautoje, stebėdami tai, kas vyksta aplinkui šitą tautą, mes galime atpažinti tuos laikotarpius, kuriuos Dievas mums yra numatęs mūsų gyvenimui, ugdymui, pradžiai ir pabaigai. Ir jeigu mes žinome, kas turėtų vykti su žydų tauta pagal Viešpaties apreiškimą, mes galime orientuotis, kiek laiko mums liko iki didžiulių permainų arba didžiųjų permainų, apie kurias kalba šiandien visas pasaulis. Kitas ženklas yra, arba kitas atskaitos taškas yra gamta. Žinodami, pažindami gamtos procesus, natūraliai vykstančius pagal įstatymus, dėsnius ir tam tikrą Dievo nustatytą tvarką. Ir žinodami Dievo pranašystę apie tai, kas vyks gamtoje prieš Dievui pakeičiant laikus arba tvarką, mes gamtą galime turėti kaip perspėjimą ir liūdimą mums apie tai, kas vyksta visame pasaulyje. Ir gali pasitarnauti mums kaip ženklas, padedantis pasiruošti arba džiaugsmui, arba skausmui.
čia labai švelniai kalba, taip. Dar yra ženklai, tai yra visuomeninės, politinės, ekonominės, žmonijos gyvenimas, bendras žmonijos gyvenimas ir tie procesai, kurie vyksta tautų gyvenime, politinėme gyvenime, ekonominėme gyvenime. Jeigu mes žinome tam tikrus procesus, tai kaip jie natūraliai vyksta, ir žinome tai, kad Dievas mums yra apreiškęs, mes galime atpažinti laikmetį ir suvokti, kur mes esame ir kur link einama ir kas yra svarbiausia šiuo laikotarpiu. Ir šiandien dieną noriu pabrėžti vieną mintį tokią, vieną pagrindinę mintį. Viešpats Jėzus mums suteikė žinių, kad mes sugebėtume atpažinti esminius laikotarpių ir žmonių gyvenimo tvarkos pasikeitimo metus tokius, arba laikmetį. Ir kad mes būtume pasiruošę šitiems pasikeitimams. Apie kai kuriuos procesus jūs skaitėte, aš remdamasis dar kitomis papildomomis rašto vietomis pabandysiu pakomentuoti, kokie procesai vyksta žydų tautoj, kokie procesai vyksta gamtoj, kokie procesai vyksta visuomeniniam ekonominiam pasaulio gyvenime prieš sugrįžtant viešpačiu Jėzui Kristui į žemę ir visiškai iš esmės pasikeičiant žmonijos dvasiniai ir politiniai, ekonominiai tvarkai. Taigi, kokie ženklai liūdija apie didžiąją laikų permainą? Ta didžioji laikų permaina yra įprasta vadinti pasaulio pabaiga. Esat girdėję apie pasaulio pabaigą? Ką reiškia pasaulio pabaiga? Jeigu įsiklausyti į tai, ką reiškia pasaulio pabaiga, tai dažniausiai konkretus tiesioginis komentaras būtų viskas pražus, viskas žus. Šitas pasaulis, kokį mes jį pažįstame, visai sugrius. Kas bus, ar bus kažkas naujo? Dauguma žmonių nežino. Visi laukia pasaulio pabaigos kaip lemiančio kažkokio veiksnio, kuris sunaikins visą ir mūsų egzistencija pasibaigs. Iš tiesų, pasaulio pabaiga būtų galima šiek tiek pakomentuoti ir pasakyti, kad pasibaigs ta politinė, ekonominė, moralinė tvarka, kokią mes ją pažįstame šiandieną. Viskas bus iš esmės pakeista ir įgis naują tvarką, naują būvį, naują būseną netgi. Ir tie nauji, ir tie pasikeitimai bus lydimi labai sudėtingų procesų ir įvairiausių pergyvenimų. Taigi, ką viešpats Jėzus sako mums pastebėti ir žinoti, kad vat, kada matai šituos tam tikrus procesus ir ženklus, žinok, kad ta pertvarkos laikas, jisai priartėjo. Remiantis daugeliu vietų, aš sakau tokius dalykus, kad prieš sugrįžtant viešpačiu Jėzui Kristui, štai kas vyks. Visų pirma, visame pasaulyje didėja bedievystė ir moralinis sugedimas arba moralinis nežinojimas. Noriu, kad mes kartu atsiverstume pirmąjį laišką, atsiprašau, antrąjį laišką Timotiejui, apaštalo Povilo paraginimas ir perspėjimas tarnautojui. Antras laiškas Timotiejui, trečias skyrius. Paradoksas yra toks. Mums visiems yra paraginimas iš šituo eilučių ne tik Timotiejui, ne tik bažnyčios tarnautojams. Trečias skyrius nuo pirmos eilutės. Bet tai žinok, kad paskutinėmis dienomis ateis sunkūs laikai. Kodėl? Ogi todėl, kad žmonės bus savimilus, godus pinigų, pagirūnai, išdidus, pikdžodžiauja, neklusnus gimdytojams, nedėkingi, bedieviški, nemeilus, nesutaikomi, šmeižikai, nesusivalda, sulaukėja, nekenčia gero, išdavikai,
pramuštgalviai, pasipūtę, labiau mėgsta smagurius, nekaip myli Dievą, laika dievotumo pavidalą, bet užsigina jo gale. Nuo tokių šalintis. Nes iš jų tarpų yra tie, kurie braunasi į namus ir pasigauna moterėles, apkrautas nuodėmėmis, įvairių pogėdžių vedžiojamas, visuomet besimokančias ir niekuomet negalinčias įgyti pilno tiesos pažinimo. Amen. Ties tą vietą sustosiu. Trumpas komentaras. Viešpats Jėzus Kristus sako, prieš ateinant laikų pasikeitimams, pasaulyje stipriai padaugės moralinės, dvasinės tamsos. Tiesa nebebus pažįstama. Žmonės nebežinos, ką laikyti tiesa. Ką laikyti geriu ir ką laikyti blogiu. Kiekvienas jums elgsis taip, kaip jam atrodo teisinga. Ir laikyti tiesa tai, kas jam patinka laikyti tiesa. Pagrindinis dalykas bus, kaip matas, kaip gėrio blogio matas. Klausimas, ar tai man naudinga, ar nenaudinga. Ir iš tos asmeninės naudos, iš savanaudiškumo paskatų, bus ir siekiama įgyvendinti visą tvarką pasaulyje. Žmonių sugėdimas padaugės, padidės. Iš to paraginimo yra paguoda tarnautojams ir paguoda bet kuriam tikinčiajam. Mylėjai, kada tamsos daugės, kada neteisybė klestės, kada žmonių sugėdimas vis didės, kada žmonės aplinkui bus vis blogesni. Šito vietoj noriu nutraukti, pertraukti tokį ir nukrypti šoną. Ar žmonės yra geri? Pasaulis skelbė, žmogus yra geras, aplinka yra bloga. Žmogus iš prigimties yra geras, bet kalti tėvai, kurie neužaugino žmogaus gero. Kalta visuomenė, kurie nebuvo jautri ir nepuolė pagalba. Kalti mokytojai, kurie neišmokino ir kalti mes visi, kaip tie, kurie esam nejautrus ir panašiai. Pats žmogus iš prigimties geras. Problema yra, kad mūsų prigimtyje, galima sakyti, yra tam tikri gėrio daigai, yra vidinės toks troškimas į gėrį, polinkis į gėrį. Tačiau tiek pat žmogus yra linkęs ir į piktą. Ir iš esmės žmogus nėra geras. Nuodiminga prigimtis arba polinkis į piktą, jisai persmelkia net ir bažnytinį gyvenimą. Pažiūrėkim, padarom gerą darbą. Kokia antra mintis po to, kai padarėm kažką gerą? Koks aš geras, nu koks aš geras, Dieve, pažiūrėk, nu koks, nu aš vis dėlto geras žmogus. Ir paglostum save. Ir ką tai reiškia? Iš esmės reiškia tam tikrą savimylą ir savanaudiškumą ir reikalavimą, kad kiti mus pripažintų, nes nu aš gerasgi. Kodėl jūs negerbėt manęs, nepripažįstat ar negarbinat ir panašių dalykų? Iš tiesų Viešpats sako, kad žmogus yra sugedęs be galo. Ir širdis jo iškrypusi yra be galo. Ir tas blogis, jisai persmelkia net ir pačius geriausius ir sugadina pačius geriausius netgi mūsų ketinimus, ką jau kalbėt apie veiksmus. Ir bažnyčioje mes esam susirinkę tam, kad skatinti vienas kitą į gėrį, kantriai pakęsdami vienas kito ydas, vienas kito blogį. Mes visi esam mokiniai daryti tai, kas teisinga ir gera. Ir štai ką noriu pasakyti. Tau kaip tikinčiam žmogui būti tikinčiu, būti teisiu ir teisingu yra vis lengviau ir lengviau. Pasaulyje, kuris eina vis didesnį blogį, kada aplinka yra maloni mums, saulė šviečia, ar ne? Debesiukai malonus, švelnus vėjelis, kaip gera yra vaikščioti, ar ne? Ir koks gyvenimas yra tada, kada audra prasideda, lietus lyja, vėjas pučia ir panašiai. O tu vis tiek turi atlikti tam tikrą darbą, tam tikras pareigas ir panašiai. Ką mes pasirinktume? Aš manau, kad visi pasirinktume, vieningai pasirinktume gerą orą, giedrą. Ir sakytume, va tokiu oru man patinka dirbti. O kadangi lietus lyja, tai šį darbą neįsiu. Tikinčiam dvasinę prasme, ta pati problema yra. Dvasinė prasme,
Kuo sudėtingesnė aplinka, tuo didesnis spaudimas į mūsų protus, į mūsų dvasį, į mūsų sielą, tuo sudėtingiau išlikti tikinčiu ir išpažinti viešpatį Jėzų Kristų. Ir tai yra dvasinis spaudimas, tai ne tik tai fizinis spaudimas, apie fizinį spaudimą pakalbėsim taip, bet kada žmonių blogybė didėja, yra be galo sudėtinga išlikti viešpatyje ir nepasiduoti visam tam blogiui, kuris plūsta į mus iš visų pusių. Bet viešpats Jėzus sako, dienų pabaigoje ateis metas, kada žmonių bedevystė ir sugėdimas vis didės. Vis didės. Tiesa nebus mylima. O tu tikinti žmogau turėsi gyventi. Timotėjui buvo pasakyta, neapleisk dirbęs. Va šit, kada mes skaitome Povilo paraginimus Timotėjui. Nesiliauk darbavęsis, nesiliauk kovojęs, kovok, nors žinok, kad aplinkybės bus vis sunkesnės ir sunkesnės. Taigi, didėja žmonių bedievystė ir moralinis sugėdimas. Perinam prie procesų, kuris jau yra įsibėgėjęs. Šventam rašte daugybę amžių prieš tai, kas įvyko, buvo išpranašauta, kad susiformuos galinga valstybių sąjunga, taip vadinama antroji Romos imperija, kurios dienomis į valdžią ateis antikristas ir stos į kovą prieš bet kokį vadinamąjį dievą, bet kokį garbinamąjį dalyką, keldamas į pirmą vietą žmogų ir į pirmą vietą patį save. Šiandien dienai mes turime Europos sąjungą, kuri praktiškai atkartoja ir jau yra didesnė už pirmosios Romos imperijos teritoriją. Ir į Europos sąjungą dar turėtų įeiti Turkija, kurie labai veržiasi į tą Europos sąjungą. Ir europiečiai kol kas nenori jos priimti, bet priims, kadangi greičiausiai viens prie vieno išsipildės šventų raštų pranašystės. Yra klausimas, kas bus su visa Šiaurės Afrika. Visa Šiaurės Afrika priklausė pirmajai Romos imperijai. Gali būti, kad Europos Sąjunga sudarys sąjungą ir su šiaurinėmis Afrikos valstybėmis ir jos įeis į Europos Sąjungos sudėtį. To dar nėra, procesų dar nėra, bet yra galimybės, kad tai atsitiks. Kada jūs tai matysite, sako viešpats, žinokite, kad artėja didžiosios pertvarkos laikas. Europos Sąjunga bus galinga, lemianti jėga visame pasaulyje. Tačiau nebus vienintelė jėga. Susiformuos tam tikras politinis, ekonominis blokas iš arabų šalių, rytų arabų pasaulis. Susiformuos blokas iš Azijos šalių. Europos Sąjunga visų pirmaimis bendradarbiauti ir sudarys sąjungą su artimųjų rytų valstybėmis. Tai yra Iranas, Irakas, Pakistanas ir visas šitas rajonas turtingas naftą. Bus sudarytos sutartys ir sąjungos. Ir tos sąjungos galų gale bus nukreiptos prieš Izraelio valstybę. Kol kas apie sąjungos neina kalba, kol kas nieko panašaus nėra, bet šventas raštas pranašauja, kad tai bus. Ir yra preikšta, kad šitoje politinėje, ekonominėje sąjungoje bus didelė galybė ir tuo pačiu didelis nestabilumas. Kadangi žmonės bus susijungę į sąjungą savo pačių valia, savo pačių noro, tai visą laiką grės tokia grėsmė, kad jie savo pačių valia ir savo pačių noro bus pasiruošę ir išeiti iš tos sąjungos ir nedalyvauti tuose procesuose, kur Europos Sąjungos valdžia lieps dalyvauti. Todėl iš dalies šita sąjunga bus labai galinga, iš dalies jinai bus ir silpna ir nepatikima, nes nebus tobulos vienybės, tobulo paklusnumo, tobulos santarvės. Ir mes žinome iš apreiškimo knygos, čia aš daug kalbu iš apreiškimo knygos, kad šitoj sąjungoje bus įvesta vieninga piniginė sistema. Ir tam, kad būtų garantuota ramybė, tvarka ir saugumas, žmonės bus priversti dalyvauti šitoj piniginiai ekonominiai sistemai. Ir jeigu tu nesutiksi dalyvauti šitoj piniginiai ekonominiai finansiniai sistemai,
paliksi už ribų galimybės prekiauti, pirkti, parduoti, už galimybės pelnytis, už galimybės pragyventi. Tačiau tai kažkokiu būdu bus susijęta su įsitikinimais, su religiniais įsitikinimais netgi. Nes tie, kurie sąmoningai ar nesąmoningai sutiks dalyvauti šitoj finansiniai, ekonominiai sąjungoj, yra parašyta kentės Dievo rūstybės bausmė. Pakęs Dievo rūstybę. Kaip bausmė už jų bedievystę, už jų netikėjimą, už jų nepaklusnumą. Ir žmonės bus verčiami pritarti šitai sąjungai ir sutikti su jos duodama tvarka ir įstatymais, arba sąmoningai susipratus, arba iš prievartos. Todėl yra sakoma, kad bus duotas ženklas arba į kaktą, arba į ranką. Tai reiškia dviejų kategorijų žmonės. Tai yra tie, kurie sąmoningai supranta, pritaria ir dalyvauja. Yra kiti, kurie atlieka veiksmą be vidinio nusiteikimo, be vidinio supratimo ar pritarimo, bet tiesiog veikia, matydami naudą kažkokią, pritardami daugumai ir panašiai. Taigi, formuojasi politinė sąjunga ir toje politinėje sąjungoje formuojasi bendra religinė sistema. Šiandien Europos Sąjunga yra pasidalinusi savo religiniais įsitikinimais. Ateityje iškils religiniai lyderiai, arba tiksliau vienas religinis lyderis ir bus sukurta viena religinė sistema. Tarsi priimtas sprendimas, kad visa Europos Sąjunga tikės štai šitai. Ir bus priimtas tam tikras religinis mokymas. Yra manoma, kad tai bus krikščionybė, katalikybės pagrindu. Katalikai, kaip ir dauguma krikščionių, tikriausiai šiandien dienai skelbia, kad būtent jie yra vienintelė teisioji, teisingoji Kristaus bažnyčia. Visos kitos jos nėra bažnyčia. Ir kadangi katalikų bažnyčia visą laiką turėjo įtaką, tai greičiausiai jos pagrindu bus kuriama ir naujoji religinė sistema. Tuo pavojingesnė tuo, kad iškils galingas religinis lyderis, kuris darys ženklus ir stebuklus, ir tikslas bus suvienyti visą Europą, vardan ramybės, taikos, santarvės visame pasaulyje. Ir bus raginama tikėti politinių vadovų, kuris pasiūlys visam pasauliui, konkrečiai Europos Sąjungai, ramybę, taiką ir santarvę. Ir religija, kurie veikia vykdydama velnio tikslus. Ar jūs dar su manim? Taigi šiek tiek apie Europos Sąjungą. Europos Sąjungą mes turime, formuojasi ir kitos sąjungos ir blokai. Ir jeigu jūs pastebite, visame pasaulyje yra daug neramumų. Žmonės blaškosi, žmonės bijo, žmonės kariauja, vargsta. Ir jūs ką tik skaitėte, kad iš tikrųjų visame pasaulyje ir konkrečiai taip pat ir senajame žemynė, Eurazijoje, jūs girdėsite apie karus ir karų gandus. Nebijokite. Žmonės kariaus vienas su kitu. Nes Dievas leido, kad būtų atimta taika iš žmonių pasaulio, iš žmonių tarpo. Kas toliau? Brangs maisto produktai. Čia yra apreiškimo knygos 6 skyrius. Brangs patys būtiniausi maisto produktai. Tokie kaip duona, tokie kaip kruopos ir panašiai. Pigus bus alkoholis. Ir pasilinksminimo dalykai. Visa kita brangs. Maisto truks. Maisto, ne tik kad maistas bus brangus, bet iš dalies maisto bus mažai. Ir kadangi maisto bus mažai, kils neramumai būtent dėl maisto. Ir jūs skaitėte, ir apreiškimo knyga sako, pasaulyje žmonės ir tautos badaus. Žmonės ir tautos trokš dėl vandens trūkumo. Dėl bado ir troškulio žmonės eis ten, kur yra duonos ir vandens. Iš to kils nesutarimai ir vos nekarai.
Ir tai visiškai nesuteiks ramybės ir saugumo visam pasaulyje. Ir mums asmeniškai, kurie trokštame ramybės ir saugumo, ar trokštame? Kiek iš mūsų trokštame gerai gyventi? Visi 100%. Ramiai ir saugiai, visų 100%. Viešpats sako, mylėja, jeigu jūs turite akis ir jūsų akis yra sveikos, jūs žinosite, ko trokšti ir kiek trokšti ir kiek kamuoti save pačius neišsipildančiomis viltimis ir norais. Kai kurioms viltims ir norams yra nelemta išsipildyti. Nes laikas yra kitas. Laikas yra, gali būti blogas. Taigi, sugrįžtu prie to, ką viešpats pranašauja ir kas sako, aš nesiremiu šventuoju raštu, galbūt Dievas leis, mes kažkada smulkiai studijuosim, skaitydami eilutę po eilutės ir panašiai. Dabar dėl bendro pažinimo noriu atnaujinti tas žinias, kurios Dievas yra mums palikęs. Taigi, pasaulio tautas kamuoja badas, kamuoja ligos. Epideminio pobūdžio. Ligos, kurios nusineša ir badas, ir ligos nusineša daugybę žmonių gyvybę. Bus girdėti, kad daug žmonių mirs dėl tam tikrų gyvūnų įtakos. Tai gali būti vabzdžiai, tai gali būti užkrėtimai kažkokiamis ligomis per vabzdžius, per žiūrkės, peles ir panašius dalykus. Gali padaugėti ir tokių dalykų, kad priešrieji žvėrės apskritai daugės va tokių žinių, kad liūtas kažkas sudraskė žmogėdrų, ta prasme, liūtai, meškos, vilkai ir panašiai, ko nebuvo buvę, kad plėšrų žvėrės va taip pultų žmonės, žudytų juos, daugės šitų žinių, kad užmušė, nužudė agresyvus ir panašiai ir panašiai. Taigi, Raštas sako, kad dėl bado, karo, ligų, epidemijos mirs ketvirtadalis dabartinio žmonių skaičiaus. 6 milijardus dalinti iš 4. Kiek ten 25 milijonų, ne? Kiek? Atsiprašau, negaliu pasakyti, ar 250. Pusantro milijardo. Pusantro, atsiprašau. Blogai skaičiuoju, bet dabar tai galbūt tai... Daug žmonių žus. Taigi, sugrįžtam prie to, ką Jėzus mums pasakoja toliau. Taigi, prieš ateinant pasikeitimui, stipriai padaugės ryškių, galingų religinių lyderių. Padaugės religinių mokymų, kurie bus lydimi ženklų ir stebuklų. Be abejonės visų pirma, turime galvoje krikščionybę, kurioje gims lyderis darantis neįtikėtinus ženklus ir stebuklus. Ir skelbsis esas mesijas. Tokių mesijų, kurie pasirodys ir sakys, aš esu Dievo siūstas parodyti jums kelią, bus ne vienas. Bet ypatingai ryškus bus paskutinių laikų religinis lyderis pašauktas suvienyti visus religinguosius, bet iš tikrųjų gyvai netikinčius Dievu ir jo nepažįstančius. Spaudimas bus toks, kad bus siekiama suklaidinti net ir tuos, kurie turi gilų, stiprų pažinimą Dievo tiesose. Todėl mums ypatingas uždavinys kyla ne tik skaitinėti šventąjį raštą, ne tik skaitinėti, bet ir mokytis. Ne tik mokytis, bet ir studijuoti. Ne tik mokytis ir studijuoti, bet ir būti įsitikinius dogmose, kuriomis mes tikime. Kad mes turėtume iš tikrųjų šventų raštų pagrįstą savo tikėjimą ir galėtume pasakyti, yra parašyta kitaip. Yra parašyta ne taip, kaip jūs kalbate. Taigi, daugėja religinių lyderių ir pamažu darysis visai aiškesnės tikinčių žmonių gyvai, tikinčių žmonių krikščionių persekiojimas. Šiandien dienai mūsų patiriami sunkumai dėl mūsų tikėjimo yra šypsenos ir juokas. Ateis metas,
kada dėl tikėjimo tikintieji žmonės, kaip ir anksčiau, kai kuriais amžiais, iš tikrųjų bus žudomi, metami į kalėjimus, deginami ir persekiojami, atimanėjimas turtas ir panašus dalykai. Prasidės krikščionio persekiojimas. Šalia to prasidės žydų persekiojimas. Žydai yra nemėgami jau ir šiandien. Visos pasaulio tautos tarsi kaltina žydus dėl pačių įvairiausių sudėtingumų ir sunkumų būtent artimuosiuose rytuose. Tačiau dar nėra ryškiai ir aktyviai va tokio masinio priešiškumo prieš žydus. Ateis metas, tas aktyvus pasipriešinimas, atviras pasipriešinimas žydams, jis bus visiškai akivaizdus. Taigi, ką mes dar skaitėme Mato Evangelijos 24 skyriuje, prieš dienų pabaigą visame pasaulyje bus aktyviai ir galingai skelbiama Evangelija. Turime galvoje visų pirma biblinėms tautoms, reiškia tuos pačius arabus aplinkui ir Babilon, Egiptą arba Afrikos tautas ir Babilonas ir mūsų europiečius. Galingas evangelizacinis skelbimas. Noriu pabrėžti labai trumpai, bus skelbiama Dievo karalystės Evangelija apie nuodėmių atleidimą ir gyvenimą tiesoje. Ne Evangelija, kad tu ateik ir Dievas išspręs visas tavo problemas. Ne Evangelija, kad tu ateik ir Dievas tave pagydys. Ne Evangelija, kad tu ateik pas Dievą ir jis pasirūpins tavo duoną, vandeniu, pragyvenimo dalykais ir jis tave padarys sveiku, laimingu ir turtingu. Nieko panašaus. Evangelija skelbiama apie atgailą nuo nuodėmių ir gyvenimą pagal Dievo žodį, pagal Dievo įstatymus. Gyvenant taip, kaip Dievas nori, o ne taip, kaip mums atrodo. Taigi, kokią evangeliją mes girdime šiandieną, yra gana sudėtinga nuspręsti. Bet kartais mes negirdime tiesaus ir atviro kvietimo atgailauti dėl savo piktų darbų, grįžtis prie to, kas yra ir teisinga ir gera. Veikiau bandome suvilioti kitokią evangeliją, kad tai tu ateik ir Dievas tau duos pyragėlį. Ir tu pamatysi, tu gerai gyvenai iki tol, pradėsi gyventi dar geriau. To visai gali ir nebūti. Taigi bus skelbiama tikroji evangelija, ir tą darys ir bažnyčia, ir Kristaus tikinčiųjų bažnyčia iš žydų tarpo. Dabar apie įvykius šiek tiek gamtoje. Ekologinės bėdos vyksta laipsniškai, tarsi tokiais ratais, vis sunkėjančio laipsnį. Pirmieji etapai yra tokie, kad dėl tam tikrų sąlygų yra sunku nuspėti, kas tai bus. Dėl tam tikrų reiškinių išnyks pirmas etapas, ketvirtadalis žemės žalumos. Tai atneš negrįžtamų pasekmių atmosferai, vandeniui ir visam kitam. Išnyksta ketvirtadalis žalumos, išdega jinai. Tai gali būti radiaciniai lietus, tai gali būti rūkštiniai lietus dėl cheminių kažkokių dalykų. Tai gali būti pasekmės karo, trečio pasaulinio, kuris yra pranašaujamas ir jisai bus. Ir gali būti įvairios priežastys apie tai, kas tiksliai išauks va, tą žūtį žalumos, yra spėliojimo dalykas arba aiškinomis dalykas. Stipriai sumažės geriamo vandens, gėlo vandens atsargos. Bus užterštos jūros ketvirtadaliu, kas reiškia, kad sumažės žuvies ir visos kitos jūros gyvūnijos ištekliai. Dėl to, kad išnyks žuvies ištekliai, sumažės maisto. Sumažės maisto, padidės visokios įtampos. Bet didėja jūrų užterštumas. Nu, bet sūrus vanduo dar tiek to, mes galim susilaikyti ir negerti to vandens. Ir dabar pajukavau, jūs galite nusišypsoti. Retai mes geriam jūros vandenį, ne? Kartais atsigeriam, bet tai nėra skanus vanduo, tai vis tiek geriam gėlą labiau. Bėda yra tame, kad bus užteršta pirmame etape ketvirtadalis gėlųjų vandens išteklių. Tai reiškia upių, ežerų ir kitų šaltinių. Sumažės gėlo vandens. Žmonės geras užterštą vandenį,
dėl to sirgs nepagydomomis lygomis. Tam, kad būtum sveikas, reikia švaraus vandens. Taigi, didėja pačių įvairiausių ekologinių katastrofų, žemės drebėjimų ir jūros potvinių šito, kaip čia pasakius, potvinių būdu šito. Ir mes vis labiau ir labiau girdėsime apie vulkaninę veiklą. Dėl vulkaninės veiklos ir išmetamų visokių dujų ir pelenų ir viso kito keisis mūsų gyvenimo sąlygos. Jūs skaitėte, ateis metas saulė aptems. Kaži kodėl? Ko jinai bats ir aptems? Sako, minulis nebešvies arba neatspindės šviesos. Pirmas pats logiškiausias paaiškinimas yra tas, kad dėl vulkaninės veiklos, žemės drebėjimai ir su tuo susiję dalykai, dangų uždengs pelenų sluoksnis, kuris nebepraleis nei saulės šviesos, nei mėnulio atspindžio. Dėl to keisės temperatūra, keisės oras, keisės gyvenimo sąlygos ir jeigu mes kvėpuosime užterštų oro, kas bus? Mes sirgsime. Nu, aš tai aš, tiek to, aš sirgsiu. Bet sirgs mano mylima žmona. Kas tu darė? Ir sirgs mano mažas gimęs vaikas. Ir kas su tuo darė? Ir mirs galbūt mano patys mylimiausi ir patys artimiausi. Ką man sakyti apie tai Dievui? Ką man mąstyti apie tai, ką daro Dievas? Taip. Taigi, didėja pačių įvairiausių ekologinių bėdų ir žmonės apreiškimas aiškiai sako, kad ateis momentas ir metas, kada kentėjimuose išsiskirs tikintieji ir netikintieji. Aš nežinau, kokiu būdu Dievas tą padarys, bet noriu šitoj vietoj perskaityti vieną pažadą iš laiško Romiečiams 5 skyriaus. Man labai patiktų, jeigu jūs atsiverstumėte kartu su manimi šitą raštų nuorodą ir jinai jau galėtų būti mums paguoda pagrindu mūsų tikėjimui ir mūsų gerai nuotaikai, nežiūrint apie tai, kad raštas pranašauja sudėtingus reiškinius. Laiškas Romiečiams 5 skyrius nuo 8 eilutės. Savo meilę mums Dievas įrodo tuo, kad mums dar tebesant nusidėjėliams, Kristus už mus numirė. Taigi, daug labiau, būdami dabar pateisinti jo krauju, mes būsime jo išgelbėti nuo rūstybės. Nes jei mes tebe būdami priešai buvome sutaikinti su Dievu jo sūnaus mirtimi, tai daug labiau, būdami sutaikinti, būsime išgelbėti jo gyvybę. Amen. Dievas žino, kaip išgelbėti pamaldžiuosius iš sunkios valandos, kaip juos išsaugoti ir kaip juos išvesti nugalėtojais. Apreiškimo knyga sako, kad ateis metas ir bedieviai sirgs votimis, kurios labai kankins žmonės. Apreiškimo knyga yra pilna simbolių. Votis gali turėti tiesioginį reikšmę, tai yra gyvos žaizdos ant žmogaus kūno, kurios skauda ir negyja. Ir nėra vaistų ir nėra kaip pagydyti. Votis gali būti ir dvasinės žaizdos. Dvasiniai pergyvenimai, kur žmonės nežinos, kaip išspręsti savo dvasinės vidinės problemas, ieškos ramybės, taikos ir atgaivos ir negalės gauti. Ekologiniai reiškiniai. Ateina metas, kada visiškai miršta jūros. Jūra yra negyva. Jokio gyvio, jokio augalo. Visiškai užteršta, visiškai negyvas. Ar įsivaizduojate? Žvejot nebeplauksim, maudytis nebebus galima. Galbūt į jūrą brisi tada, jeigu norėsi pabaigti gyvybę didelėse kančiose dėl savo kūno ligų ir skausmų. Bridės surasi tik tai ligą.
miršta jūros, po jų, po kiek laiko, miršta visos upės ir ežerai. Nebėra žuvų, nebėra augalų, nebėra jokių gyvūnų. Gyvūnų pasaulyje įvyksta didžiuliai, didžiuliai pasikeitimai. Visą tai šventasis raštas sako, tai yra Dievo rūstybė žmonėms, besielgiantiems piktai ir nesiruošintiems dėl to atgailauti. Mylėjai, kaip mes gyvensime, kada nebebus žuvies, nebebus maisto, kada galų gale atmosfera pasikeis tiek, kad kvėpuosime nuodingų orų ir nebegalėsime pasirodyti saulėje. Saulės aktyvumas bus toks didelis, kad saulės žmonės svilins, degins. Ir raštas sako, kad ateis metas, kad tie, kurie galės, slėpsis žemėje nuo žudančių saulės spindulių, nuo per didelio karščio, nuo poveikio va šito saulės šviesos. Jeigu saulės šviesa degina ir didelė, kaip jaučiasi žmonių oda, kūnas, iš čia vėl lygos, vėl skausmai, vėl kančios. Žūsta dar daugiau žmonių. Atmosfera iš tikrųjų yra suardoma ir nebesulaiko meteorito. Raštas sako, kad meteoritai patekę į atmosferą nebesudegs, bet pasieks žemę. Ir akmenų krintančių iš dangaus svoris bus 50-100 kg. Ne taip kaip teniso kamuoliukai, žinot, esam matę ledų, kurie tokie dideli ir mus nudžiugina. Koks ledo gabalas nukritoja, kas savo, kokia kruša ir dar taip linksma tai. Bet kai nukris iš dangaus 50 kg, vat, esat matę gyrą 32 kg. Kai va tokios gyros pradės kristi, griauti namus, užmušinėti mūsų artimuosios gyvulius ir visą, kas tik tai dar bus gyva, žmonės keiks Dievą, keiks savo gyvenimą, keiks visą aplinkui, bet neatgailaus ir savo pačių kaltės nematys. Paskutiniai tokie reiškiniai, visas pasaulis greičiausiai dėl visų savo bėdų apkaltins Dievą ir žydus, ir bažnyčią. Žydai visą laiką dėl visko kalti buvo. Ir eilinį kartą žydai bus kalti. Ir visas pasaulis susivienis į karą prieš Izraelį. Ir kariaus prieš Izraelį ir beveik laimės. Tik tuo momentu, kada jau atrodys, kad pergalė yra pasiekta ir žydai yra nušluoti nuo žemės paviršiaus, ateis pats viešpats Jėzus Kristus su savo dangiškąja pajėga, su dangiškąja kariuomene ir dovanos pergalę žydams, apgindamas savuosius. Mato Evangelijos 24 skyrius 29-30 eilutės. Atsiverskime. Mato 24, 29, 30. O toje vanų dienų priespaudai pasibaigus, turime galvoje apie toje po to, kai krikščionis bus persekioti, kai kils didžiulis karas prieš Izraelį, kada žydams teks slėptis, bėgti ir ieškoti išsigelbėjimo ir panašiai, to jau tuo anų dienų priespaudai pasibaigus, saulė aptems, mėnulis nebeišduos savo žvilgesio, žvaigždės puls nuo dangaus ir dangaus galybė sujudės. Ir kas? Tuomet pasirodys žmogaus sūnus, žmogaus sūnau ženklas danguje, tuomet aimanos viso žemės kiltis ir jos išvys žmogaus sūnų ateinantį dangaus debesyse su didelė galybė ir garbe. Jis išsiūs savo angelus skardžiai trimituojančius ir jie surinks jo išrinktuosius iš viso pasaulio kraštų. Jie surinks. Taip. Štai kada ateis Jėzus Kristus. Štai kada ateis laikų pasikeitimas. Laikų pasikeitimas įvyks per didžiulę kančią, užeisiančią visam pasauliu. Ar bus gera tikintiesiems? Ar bus gera
jums. Ne, mus išsaugos va ta viltis, sako, jeigu tu turi akis ir tu matai, kad vyksta procesai, pakel galvą, tavo išvadavimas yra arti. Tavo viešpats sugrįžta, ateina didysis atpirkimas iš šito gendančio, vargstančio, nuodėmingo kūno ir tau prasidės naujas gyvenimo, visiškai naujas gyvenimo etapas Dievo šlovėje. Jeigu tu tą matai, tu patirsi sunkumo pasaulyje, piktame, blogame pasaulyje, vis labiau gendančiame pasaulyje, vis sunkiau bus būti tikinčiuoju. Bet jeigu tu tuos procesus matysi, vietoj to, kad nusiviltum, nusimintum ir galbūt atsižadėtum Dievo, priešingai, sustiprink savo dvasę, sustiprink savo širdį, sustiprink savo sąnarius ir sakyk, aš gyvensiu taip, kaip Dievas nori. Žvelgiant į apreiškimų knygą, kas seka toliau? Kada viešpats Jėzus Kristus sugrįžta į žemę, tūkstančių metų žmonija gyvens visiškai pagal kitus principus ir pagal kitus įstatymus. Tūkstantis metų žmonės nebesivystys techninių vystymosi keliu. Nebesakys, kad aš būsiu laimingas tada, kada aš turėsiu tą, nusipirksiu tą, pasistatysiu tą ir panašiai. Žmonės vystysis siekdami savo dvasios pažangos. Kristus valdys. Kristus valdys Dievo įstatymą. Ramybė ir tvarka įsivažpataus dėl visų žmonių pasitikėjimo ir pasidavimo Dievui, pasidavimo Jėzui Kristui, pasidavimo į Dievo įstatymą. Ir artėja didelės permainos pačioje žemėje. Žmonių bus žymiai mažiau. Dabar jų yra daug. Ateis metas, kada mes džiaugsimės sutikę žmogų ir sakysime, nuostabu tave matyti, ateik prie mano stalo ir pasidžiaugime kartu. Ir šito antrojo Kristaus atėjimo metu bus prikelti iš mirusiųjų tik tikintieji viešpatie Jėzuje Kristuje. Visi kiti mirusieji neprisikels. Po tūkstančio metų žemės klestėjimo valdant viešpačiu Jėzui Kristui, velnės bus išleistas iš bedugnės į pasaulį ir ims gundyti žmonės gyventi kitaip. Ne taip, kaip Dievas mokina, bet taip, kaip jie patys nori, pagal kitus principus. Ir istorija pasikartos. Velniui seksis. Ir daugybė žmonių jisai pakels į kovą prieš Dievą, prieš Dievo įstatymus, prieš tą tvarką, kuri egzistuos. Vėl susirinks daugybė pasaulio tautų į karą prieš Jėzų, į karą prieš Dievo tautą, prieš tave ir mane. Tik šitas karas pasibaigs dar greičiau, negu kad va šitas pirmasis. Ugnis iš dangaus sunaikins bedievus, arba pasikėlusius prieš Dievą, prieš jo nurodytą tvarką. Taigi, po to, kai antrą kartą tautos pakils į kovą prieš Jėzų Kristų, va tada bus didysis Dievo teismas visiems gyviesiems ir mirusiesiems. Tada bus prikelti visi, netikintis, kas kokie jie bebuvo, ir bus įvertinti ir nuteisti. Vieni bus pasmerkti kančiai, bausmiai, kitiems bus dovanotas gyvenimas naujoje žemėje ir naujame danguje. Aš prisipažinsiu, negaliu pasakyti, kas bus tas naujas dangus ir nauja žemė. Ar tai reiškia, kad mūsų žemės planeta bus visiškai atnaujinta ar pakeista, bet jinai bus, mes būsime šitoj planetoje. Bet tuo pačiu tai gali reikšti, kad mes žmonės būsime perkelti arba persikelsime visiškai į naują planetą. Netgi ne naują planetą, bet į naują gyvenimo lygį, kuris gali būti nematerialus gyvenimo lygis, bet dvasinis lygis, tarkim, angelų būsena ar kažkas tai panašaus. Negaliu šito komentuoti, nes šiandien dieną aš neturiu šito pažinimo. Mėly broliai ir seserys, ir tie, kurie klausote šiandieną, viešpats Jėzus sako, aš jums palieku žinių, kad jūs nebūtumėte akli, bet sugebėtumėte atpažinti laikmetį,
atpažinti istoriją, kurie vyksta dabar. Kad jūs mokėtumėte atskirti tos ženklus ir teisingai nustatyti savo pačių požiūrį, suvaldyti savo norus, jausmus, aistras, pasirinkti vertybės, kad galėtumėte iš tikrųjų išmintingai praleisti tą laiką, kuris Dievas duoda mums šiandieną. Ir štai tokia provokacija. 2012 metai. Kiek matėte filmo, kad 2012 metais ateis pasaulio pabaiga? Ir vienas, ir antras, ir trečias. Ir pažiūrėję šitos filmus, mes sakome, fantazijos, nu gražu, nu bet baisu, bet kaip faina, ten ugnies, žmonės gelbstėsi visokių tokių reiškinių. Tarkim, mylėjai, 2012 metais iš tikrųjų prasidės tokie žemės drebėjimai, kurie pasieks ir Lietuvą. Ir iš tikrųjų pasipils ugnis ir potviniai. Ir sugrius tai, ką mes šiandieną turime. Ir sugrius šitą tvarką, kurią mes šiandieną turime. Ko bus verta tai, ko mes šiandien visą dieną visomis savo jėgomis siekime? O ko mes siekime šiandien? Aš teoriškai sakau, ir tiek bažnyčioje esantys žmonės, tiek pasaulyje esantys žmonės, mes galim siekti pačių įvairiausių dalykų. Ko tik nori. Ir turto, ir garbės, ir sveikatos, ir malonumų. Kas tik šauna į galvą žmogus gali siekti. Turiu klausimą. Jeigu tai atsitiks kitais metais, ko vertas yra va šiandieninės tavo gyvenimas? Ko vertas yra šiandieninis mano gyvenimas? Šito didžiojo persitvarkymo šviesoje. Iš tos pačios serijos dar vienas klausimas. Jeigu mes sužinome, kad mums liko gyventi metai ir mes numirsime, kam pašvestume šituos savo likusius metus? Ar iš tikrųjų mes gyventume taip pat, kaip mes gyvename šiandieną, su tais norais, su tais tikslais, su tuo pasišventimu, kurį mes turime būtent šiandien dienai? Mūsų liūdėjimas kitiems žmonėms. Jeigu aš žinau, kad mano žmogus, su kuriuo aš bendrauju šiandieną, mirs po metų, kiek ilgai aš atidėliočiau pokalbį su juo apie susitaikymą su Kristumi? Apie Dievą, apie Dievo buvimą, jo teismą, apie galimybę atgailauti ir keisti savo įsitikinimus ir gyvenimo būdą? Sugrįžtu prie pačios pradžios. Matot, jeigu aš šiandien gyvenu ir galbūt rytoj mirsiu, tai galbūt savo abejingumu tam tikru, arba baimėmis, arba tingėjimu, galbūt aš praleidžiu nuostabias galimybės papasakoti kažką kitam, kas gali pakeisti jo amžiną likimą. Jeigu aš vis atidėlioju pokalbio su tais, kuriuos aš pažįstu, sakysime, galiu sulaukti tos minutės, kada jie numirs, o aš būsiu jums nepasakęs. Matot, jeigu mes atsimename tuos slenkščius tokius, tokius esminius dalykus, mirtį, persitvarkymą, virsmus tam tikrus, vis tai gali padaryti mūsų šiandien dieną turtingesnę, aktyvesnę, brangesnę, džiugesnę, gali padaryti mūsų žymiai kantresnius, žymiai nuolankesnius, gali sustiprinti mus. Visą tai kalbu šiandieną tam, kad mes turėtume galimybę vertinti savo pačių tikslus ir save pačius kaip Dievo žmonės. Šiek tiek daugiau, tiksliau mes atsiminėme tai, ką raštas mokina apie pertvarką, apie taip vadinamą pasaulio arba laiko pabaigą ir kito pradžią. Visą tai mes prisiminėme. Labai paprastas klausimas. Ką man daryti, laukiant šitos pabaigos arba šitos pertvarkos, kuri neišvengiamai ateis?
Viena eilutė, kurią noriu kartu su jumis paskaityti, yra apreiškimo knygoje 22 skyriuje. Apreiškimo knyga 22 skyrius. Kaip mums dabar gyventi? Nu ką dabar daryti? Nu ko dabar siekti? 22 skyrius 10-15 eilutės. Angelas tarė man, turima galvoj, Jonui, apaštalui Jonui. Neužantspaudok šitos knygos pranašystės žodžio, nes laikas yra arti. Kas piktadariauja, te piktadariauja. Kas yra susiteršęs, te susiteršia toliau. Kas yra teisus, te daro teisybę toliau. Ir kas yra šventas, ką? Te šventėja, te pašventėja, te sišventina toliau. Siekite to, ką Viešpats yra nurodęs. Ieškokite to, ką Viešpats yra davęs mums ieškoti. Taip? Ir noriu dar vieną rašto vietą iš Berods antrojo Petro laiško paskaityti. Antras Petro laiškas, trečias skyrius. Atsiverskime vėlgi dar vieną paraginimą prie to paties, ką mes skaitėme. Nuo 7 eilutės 3 skyriuje. Antras Petro laiškas, 3 skyrius, nuo 7 eilutės. Dabartiniai dangus ir dabartinė žemė. Viešpatie žodžiu yra atidėti ugniai. Palaikomi teismo ir bedievų žmonių žuvimo dienai. Šitas vienas dalykas neturi likti jūsų mylimieji nepastebėtas. Viena diena pas Viešpatį yra kaip 1000 metų ir 1000 metų kaip viena diena. Viešpats negaišta išpildyti savo pranašysčių ir savo pažado, tačiau jis yra kantrus, trokšdamas, kad niekas nepražūtų, bet visi įgytų tiesos pažinimą. Trokšdamas, kad žmonės ateitų į atgailą ir grėžtųsi prie to, kas teisinga ir gera. 10 eilutė, bet Viešpaties diena ateis kaip vagis. Ja dangus su ūžesiu praeis, o elementai nuo karščio suskis, ir žemė be joje esantieji dariniai bus sudeginti. Jei visa šita turi taip suskysti, kaip tad jūs turėtumėte pasižymėti šventų elgesio ir pamaldumu, laukdami ir pagreitintami atėjimą Dievo dienos, dėl kurios dangus degdami suskis ir elementai nuo karščio sutirps. Bet anot jo Dievo pažado mes laukiame naujų dangų ir naujos žemės, kurioje teisybė gyvena. Amen. Taigi, mėlėje, norėčiau užbaigti kartu su jumis pasimelsdamas ir paprašydamas, kad Dievas per savo malonę padėtų mums turėti matančias akis, padėtų atpažinti ženklus, padėtų suvaldyti savo pačių norus, geismus, nusivylimus, kartais aistras, padėtų turėti blaivę širdį, suvokiant, kas per laikmetis ir ko mums iš tikrųjų siekti.